Skanios kavos, skanios arbatos, kaip jūs šiandien laikotės. Šiandien pakalbėkim apie tai, kada vyksta tobulėjimas ir augimas. Dažniausiai mes netobulėjam dėl to, kad turim kažkokių tai baimių ir tos baimės mus sukausto ir stabdo nuo ėjimo į priekį. Bet šiandien mes turime 17 gegužės ir labai noriu pasveikinti su gimtadieniu Eglę Bakanauskienę, Genutę Pečkauskienę, Faustę Liutkutę, Simoną Strazdaitę, Inesę Liepinę, Kariną Karmontaitę ir Živilę Ardzinskienę. Ir norėčiau palinkėti meilės, džiaugsmo, sveikatos ir visko, ko trokšta širdis. Na ir grįžtant prie mūsų temos, tiesiog kada vyksta augimas. Tarp kitko, jeigu žmonės daro veiksmus, kiekvieną dieną, nori, nenori, vyksta augimas. Labas Roma, labas Loreta, va visi, kas parašo labas, tai matau. Labas Daiva. Tiesiog mes automatiškai įgaunam patirties, kai darom veiksmus. Darom, kad ir tą patį per tą patį, ar ne, mes jau susidarom vaizdą, kaip daryti geriau, kaip patobulinti, kaip iš kitos pusės gal kažką taip pridėti. Kiekviena situacija būna kitokia, ar ne, kiekvienas žmogus yra kitoks. Ir tik darant veiksmus kiekvieną dieną, nori, nenori, tu augi ir tobulėjai. Labas Rita, labas Daiva, labas Loreta, labas Roma. Ir vat, pavyzdžiui, toks paprastas pavyzdys, ar ne, jeigu aš noriu pakviesti konferenciją ar į mokymus, kad būtų pas mane 10 žmonių tikrai būtų mokymas, ar ne, tai aš turiu praskambinti 100 žmonių, ar ne, kad būtų rezultatas. Ir tai dar iš tų 10 kartais būna tik tai 5 užtikrintai sudalyvauja. Lygiai taip pat yra ir su visais kitais dalykais. Vat pavyzdžiui, jeigu mes darom veiksmus ir mes jeigu nedarom klaidų, mes viską darom tobulai, tada irgi tas augimas šiek tiek sustoja. Ir vat sako, jeigu tu esi kambaryje, kur pats protingiausias esi tam kambary, tai žino, kad tau jau laikas eiti į kitą kambarį. Reiškia, kad būtų augimas, mes turime kelti savo iššūkius. Mes turim kažką tai sugalvoti, kur mes galim pasistengti, kur mes galim jausti daugiau adrenalino. O jeigu mes jau taip viską žinom, viską mokam, plaukiam pasroviui, 2x2x4, viskas paprasta, tai žinokit, mes jau nebetobulėjom. O šiaip sako, kas neauga, tas pūva. Tai va čia yra ne mano sugalvota frazė, bet nu taip iš tikrųjų yra. Kas neauga, tas pūva. Taip, kad reikia to augimo, reikia ieškoti būdų, kaip save auginti, kaip save tobulinti, kokius iššūkius savo gyvenime pastatyti. Ir atkreipkit dėmesį, nebijokit daryti klaidų. Neklysta tik tai tas, kuris nedaro veiksmų. Klaidos yra mūsų gyvenimo dalis. Labai dažnai mokykloj mums žmonės, mokytojai dažniausiai įkala vaikams, vat, tu negali padaryti klaidos, jeigu padarai klaidą, tau raudonai ten pažymi, va, milijonas klaidų, iš karto kerta per savivertę, kerta per pasitikėjimą, vietoj to, kad pasakytų, vat iš 14 galimų atsakymų pas tave buvo atsakyta ten 10, ar ne, va, jau neblogai. O kad tenais galbūt 4 klaidos buvo, tai nebūtinai ten jas reikia akcentuoti, bet taip pat žmogus turi galimybę pasitempti tas klaidas ištaisydamas, nes mes mokomės iš klaidų. Jeigu mes nedarom klaidų, mes neaugam ir netobulėjam. Ir jeigu sakau, mes jau viską darom tobulai, jokių klaidų nėra, tai irgi kur tada tas augimas? Ir kur tada tas tobulėjimas? Jeigu tu jau nei vienos klaidos nepadarai, tu jau viską moki, pas tave viskas perfekt, tai kur tada tas augimas? Tai va šitą dalyką reikia suprasti ir priimti viską, kaip yra, tiesiog su pasimėgavimu. Viską daryti su malonumu ir mokintis, nes mes čia visi esame iš tą žemę nuleisti tam, kad išmokti tam tikrus dalykus, kad išmokti mylėti save, kad išmokti mylėti savo artimą. Ir aišku, labai lengva yra mylėti gerą žmogą, ne, kuris visą laiką paklusnus, nuolankus, visą laiką, bet ne visada
Ne visada visi žmonės būna labai geri, labai faini. Tai vat visas šitas, kas mums nutinka, visos situacijos, visi dalykai mus augina ir mus tobulėja. Aišku, norint aukti ir tobulėti, reikia būti mokomam. Jeigu tu nebūsi mokomas, jeigu tau aukštesnė tavo vadovė ar vadovas pasakys, reikėtų daryti taip ir taip, nes jinai turi daugiau patirties, pas ją yra jau bagažas žinių ar ne, ne vieni metai. Ir jeigu tu vaidini, kad viską tu žinai, viską tu supranti, tu čia man neaiškinka, ne, nu tai nebus jokio augimo, nebus jokio tobulėjimo, jeigu tu neleidi, kad tave pamokintų, jeigu tu nesi mokomas. Tai vat būtinai reikia šitą suprasti, kad mes mokomės visą gyvenimą. Ir nesvarbu, kiek mes baigiam mokyklų, aukštųjų, universitetų, gyvenimas yra tikroji mūsų mokykla. Ir žiūrėkit, žmonės sulaukia ir 30, ir 40, ir 50 metų, jie dar pradeda naujas veiklas, jie mokosi naujų dalykų, jie atranda save apie 50-osius metus, netgi žiūrėkit mūsų rašytoje Žemaitė, ar ne, kada jinai pradėjo rašyti. Kai jai buvo apie 50, tai vat atrado savo pašaukimą. Taip, kad niekada nevėlu pradėti mokytis naujų dalykų, niekada nevėlu pradėti lavinti savo protą, nes mes išnaudojam tik tai 5% savo proto tų visų pajėgų. Pajėgumas mūsų gali būti daug didesnis, jeigu mes jį pajungtumėm ir lavintumėm kiekvieną dieną. Tai jeigu mes šiandien padarėm tam tikrus veiksmus, mes truputėlį pasistengime ir padarykime daugiau negu vakar. Ir jeigu taip kiekvieną dieną pasistengsim padaryti nors truputėlį daugiau negu vakar, mes auksim ir tobulėsim. O, sako, tobulėjimui ribų nėra. Tikrai mes galime stengtis, stieptis, žinių yra pilnas internetas. Tiesiog pasirinkite mėgiamą žmogų, kuris yra jums autoritetas. Sekite tą žmogų, žiūrėkite, kokius kasdienius veiksmus jisai daro, kaip jisai planuoja savo laiką, kaip jisai planuoja savo darbus, kaip jisai apskritai požiūris koksai į gyvenimą ir jums bus daug paprasčiau siekti savo tikslų, jeigu jūs žinosite, į ką jūs norėtumėte lygiuotis. Aišku, lyginti save reikia tik tai su savim pačiu prieš pusę metų, prieš metus, niekada nelyginkit save savo tų jau pasiekimų su kažkokiu tai kitu žmogum. Jūs tik tai galite lygiuotis į tą žmogą, jeigu jums tai tas žmogus yra autoritetas. Tai va, tiek būtų apie augimą ir apie tobulėjimą ir apie tai, kad kodėl mes netobulėjom, tai va ir buvo pasakyta, kad jeigu mes nedarom klaidų, jeigu mes esam toj pačioj sferoj, tam pačiam lygyje ir mes jau užmigę ant laurų, ar ne, visą laiką reikia kažką tai daryti, nebijoti ir eiti pirmin. Tai va, na, o šios dienos užduotis yra pradėti 15 pokalbių per storį. Tai yra toksai kaip ir drąsos patikrinimas, nes jeigu jūs užkalbinate savo Facebook'o draugą ar draugę, kuris į storį įdėjo kažką tai gražaus su kažkokia tai gamta, galima paklausti, vau, koks gražus vaizdas, koks čia parkas, ar ne, ar kokia tai jūra, ar kokiam tai mieste, ar jeigu kažką skanaus valgo, tai vėl galima paklausti, kas čia per patiekalas, kas jį gamino, nu, bet kokių galima klausimų ir nuo to prasideda pokalbis per storį. O po to jūs pasižiūrėkite, kuo tas žmogus kvepuo, jeigu jis jums atrašo. Kodėl aš sakau, verta pradėti pokalbį per story? Nes jeigu žmogus per story deda apie save, deda video, deda nuotraukas, reiškia, jisai yra atviras, jisai nori bendrauti, jisai nori save parodyti, jisai nori galbūt sulaukti dėmesio, komplimentų ir panašiai. Ir vat su tokiais žmonėm yra lengviau bendrauti. Ir tada jūs galite pasižiūrėti, kuom tas žmogus kvepuoja, ką jisai veikia gyvenime, paklausinėti būtent konkrečiai apie tuos dalykus ir aišku pokalbį galite privesti prie to, kad išsiaiškinti to žmogaus poreikius ir parekomenduoti jiems reikalingus dalykus, kurie yra tikrai labai verti dėmesio. Tai va, tai supratot, kur aš lenkiu ir kaip atliksite užduotį, parašykite komentaruose atliktą ir rodykim savo komandos nariams, kad mes atliekam užduotį, nes tik tai atliekant užduotis mes einam arčiau link savo tikslo. Ir ką dar norėjau pasakyti, kad nepamirškit,
kad šiandien mes turim dar vis savaitės akciją, kada galima, darant užsakymą už 150 taškų, pasirinkti savo kvepalus, kuriuos mėgstame. Bet žinote, kad tie kvepalai yra prestižiniai. Čia yra mūsų pieštukiniai kvepalai, kurie telpa į mažą kišenytę. Jie yra tokie nykštukiniai, prestižiniai, sausi ir jie yra be jokio alkoholio. Tinka labai šitose šalyse, kur, vat, pavyzdžiui, Arabų Emiratuose, kur pagal kultūrą negali būti alkoholio. Va. Jisai štai taip išsisuka va, ir tada ant riešo arba čia kažkur po ausį. Intimiose vietose, nes jisai tiesiog neerzina, alkoholio nėra ir neerzina odos. Tai šitie prestižiniai kvepalai būtent pulsuojančiose vietose, nes nėra alkoholio. Alkoholis šiaip jisai, kai susiliečia su mūsų oda, jisai labiau garuoja. O va šitie būtent reikia ant pulsuojančių vietų. Tai tikrai labai puiki dovana, tuo labiau, kad jų kaina yra apie 20 eurų, tai žiūrėkit, jūs galite pasirinkti kokį norit. Uniseksas yra auksinis, vyriškas yra juodas, moteriškas yra baltas. Pasirinkite pagal savo skonį, pagal savo nuotaiką, pagal sezoną, pagal tai, kas jums dabar yra aktualu. O šiandien, matau, yra 20%. Kam? Pasinerkite nepakartojimą prabangos ir ekskluzyvinių FM produktų pasaulį. Tik šiandien ir tik jums produktai iš prabangių Alaya, Jutik ir Higher Lab kolekcijų su 20% nuolaida. Man atrodo, kad man reikia tų naujų kvepalų, kur yra išleista 15 ml, 100 ml nišiniai kvepalai. Ir dabar dar žiūrėkit šitam veido aliejų prabangiam, taip pat 20% nuolaida, matau kainą jo kataloge 56 su centais. Tai šitas prabangus veido aliejus, jisai yra iš 13 natūralių aliejų ir turbūt žinot, kad aliejų mums verta naudoti ne kiekvieną dieną, dėl to, kad aliejus užkiša mūsų poras, jeigu kiekvieną dieną naudosim, tiesiog reikia pasilašinti, taip, ir teptis veiduką ir masažuoti. Mes turėtumėm daryti tos masažus bent 2 kart savaitį veiduko, nes kad mažiau tų raukšlyčių būtų ir aplink akis, ir lūpų, virš lūpų, kad nebūtų, nesusidarytų tie kampučiai. Ir nepamirškit, kad mūsų veidas prasideda čia, o baigiasi čia. Tai visur reikia pridrėkinti, visur reikia pamasažuoti, reikia mylėti save, nes jeigu mylėsime save, tai reiškia mylės mus ir kiti. Tai va šitas aliejus veido yra be galo prabangus, turtingos sudėties ir labai reikalingas mūsų veido odai, mūsų veido masažui, kad būtumėm jaunas, gražios, kad tada būtų primaitinta ir šiandien jam yra nuolaida. Tai va, tai apie šitą būtinai reikia pasidalinti su visais, nes kas paskui, iš kur sužino žmonės, jeigu mes jiems apie tai nepasakysim. Labas Rasa, labas Rita, labas Daiva, labas Loreta, labas Rūta, labas Roma. Na ir gal turite kažkokių tai klausimų, parašykite komentarus, kas jums patinka, ką jūs naudojat, kodėl, kokią duoda naudą, kokį efektą, kodėl rekomenduotumėt vieniems ar kitiems pažįstamiems ar klientams ir labai įdomu sulaukti jūsų komentarų. Jau Rasa rašo, nuostabus aliejukas, aš jį taip pat naudoju, ypač sausai odai, super. Tikrai prabangus, nuostabus aliejai. Aš visą laiką juos mėgstu, nes jie yra nu, labai labai aukštos kokybės ir jie susigeria, nepalieka to tokios, kad būtų aliejus ar kažkokia plėvelė, labai malonus kvapas. Tai va, na, o dabar, kadangi aš noriu su jumis pasidalinti, ką aš labai mėgstu, myliu, ir kai dar sužinau vieną komentarą apie šitą dalyką, tai tiesiog nusipirkau kelis vienetus į priekį. Ir dabar, jeigu žinot, apie ką aš kalbu, tai iš karto parašykite komentarus, gerai. Tai va, šitas produktas kainuoja kataloge 24,42.
Čia yra toksai didelis buteliukas dozuojamas su paspaudimu 350 gramų ir mililitrų 300. Taip. Ir dabar į sudėtį įeina unikalus tobulinantis kūno formas ir stiprinantis audinius kompleksas. Nuolat masažuojant mažina vadinamąjį apelsino žievės efektą. Dailina šlaunis, klubus, sėdmenis ir pilvo sritį. Sudėtyje yra azijinės centelės ekstrakto, kuris stimuliuoja kolageno ir elastino gamybą. Atstato tinkamą odos tankį ir sugražina jau jai elastingumą, neleidžia susiformuoti strijoms. Tai yra labai svarbu. Taigi, Beta Glucan kolekcijos produktai pasižymi unikalių komponentų, inovatyvių su natūraliu avižų beta glucanu. Universalios priemonės rekomenduojamos moterims ir vyrams, nepriklausomai nuo jų amžiaus, jų poveikio efektai yra stulbinantis. Beta glucano veiksmingumas patvirtintas gausiais tyrimais, užtikrina optimalų odos drėkinimą, skatindamas kolageno gamybą, atnaujina ir atjaunina ir stabdo senėjimą. Atjaunina sausą odą, ramina sudirgusias vietas, skatina gijimo procesus, įtempia ir stangrina, oda tampa elastinga ir lygi. Yra natūralus nuo UV spindulių saugantis veiksnys. Tai vat artėjant vasarai irgi labai labai reikalingas mums. Aišku, va, pati pirma atsakė Rasa, beta glucano balzamas. Taip, Loreta, anticeliulitinis, jo, beta glucano yra balzamas kitas, o čia yra anticeliulitinis, Loreta teisingai parašė. Tai va, tai žiūrėkit, šitas anticeliulitinis balzamas, jisai, žinokit, padaro dar vieną gerą dalyką. Ir kai aš sužinojau, ką jisai padaro dar vieną gerą dalyką, tai va, sakau, iš karto nusipirkau dvi pakuotės į priekį. Jisai mažina venas išsivertusias. Jeigu yra pas jūs, matosi kažkur tai kojose, kažkur tai tos venų vietos, tai žinokit, tepant, naudojant šitą anticeliulitinį balzamą, jisai jas sumažina ir tiesiog tokia kaip ir prevencija. Ir man teko girdėti, kad moteris operuojasi venas, po kiek laiko dar labiau jos paskui atkrenta ir iškrenta. Tai geriau prisižiūrėkim laiku ir kol dar viskas yra normos ribose, tepkimės, nu jeigu tingi, tai bent jau kas antrą dieną tepkitės ant švaraus kūno ir pamatysit, kokie puikūs rezultatai. Aš žinokit, šitą anticeliulitinį balzamą kažkada tai esu naudojus labai senai ir aš tepiausi šlaunis, nu ir jau čia vieną kartą vyrus sakau, nu kaip mano šlaunis, mano kojos gražios, o jis sako, o tai tu užpakalio netepi? Tai tada supratau, kad reikia visur tepti, kad būtų graži oda ir kad nebūtų apelsino žievelės. Tai va, žiūrėkit, šitas dalykas, mano mylimukas, nu negaliu nepasidalinti tokiais gerais dalykais, nu jūs pasakykit. Tai va, ar ne fainas mūsų yra darbas? Mes dalinamės gerais dalykais, gaunam karmos taškų ir dar mum kompanija moka komisinius už tai, kad mes rekomenduojam, kad nauji žmonės jungiasi į mūsų komandą, kad užsiregistruoja ir perkasi sau ne katalogo kainą, o su 30-40% nuolaida, ar ne? Jie apsiperka per savo elektroninę parduotuvę, o mes gaunam komisinius. Tai kas gali būti geriau? Aišku, mes pamokinam tą žmogų, mes visus klausimus atsako, mes padedam pasidaryti užsakymą, mes pasakom, kaip naudotą produktą, parekomenduojam ir prižiūrim ir taip toliau, tai už tai mūsų kompanija ir sumoka. Taip pat, tai norėjau pasakyti, kad tikrai yra daug gerų dalykų, bet būtinai parašykite komentarus, ką jūs mėgstate, ką jūs naudojate, jeigu yra klausimų, taip pat rašykite, atsakysiu. Ir ką galiu pasakyti, kad bėgam darbuotis,
Jeigu buvo naudinga, dėkite laikus, dėkite širdeles, jeigu matote įrašą, dėkite grotažymę, rašykite įrašas. Jeigu manot, kad kam nors dar galėtų būti ta informacija naudinga, būtinai prašau pasidalinkit, man tai labai svarbu, arba taginkite savo žmones pažįstamus į komentarus. Ir su jumis buvo sveikatos ir grožio konsultantė Irmina Juozaitinė. Jeigu norite registruotis, taip pat rasite nuorodą, kurią užpildžius gausite nuolaidą 34% visai esamai būsimai produkcijai metams laiko. O jeigu bent kartą per metus pasidarote užsakymą, jūsų nuolaidų kortelė prasitęsia ir kitiems metams. Tai va, Loreta rašo, jauninamasis tonikas, gelis, fainas, rekomenduoju, Gold Regenesis. Taip, tas tonikas irgi labai patogiai dozuojasi, taip pat kaip ir anticeliulitinis kūno balzamas su tokiu snapeliu ir jis yra su auksu, labai padeda mūsų odai atsijauninti, patempia ir tikrai labai puikus rezultatai ir atsiliepimai. Tai ką, dėkui visiems ir susimatysime rytoj 10 val. Ate, ate, ačiū kas buvote, iki rytojaus.